mūsų laidoje svečiuojasi Renata Venclovienė. Gerą dieną, Renata. Labą dieną. Dėkui, kad skyrei laiko mūsų laidai. Šiandien aš norėčiau pakalbėti su tavimi apie dalykus, kurių mes galbūt nematome, bet jaučiame. Labai stipriai jaučiame ir suvokiame ir nutuokiame, kad jie egzistuoja, nežiūrint to, kad, kaip minėjau, mes jų nematom. Kaip aš mėgstu sakyti, žmogus ne vien tik tai kraujas, limfa, kaulai ir oda bei raumenys. Žmogus tai yra antiek subtilus ir tai yra kažkas daugiau. Ir vat norėčiau su tavimi pakalbėti apie tą kažką daugiau. Taip, tas kažkas daugiau į mano gyvenimą atėjo gana anksti, kai man buvo 12 metų. Tada dėka ligos, kurią tuo metu turėjau, teko patirti tą patirtį tokią, kada esi viena koja čia, kita ten, tam subtiliam lygmenį kažkuriam, tuo metu nelabai supratau kur, bet esmė ta, kad guliu lovoje kambarį, man blogai, širdis ten plaka ritmą neaišku kokį, bet tuo pačiu metu aš jaučiu save ir suvokiu, kad aš esu ir lauke, ir matau ir mamą ten pergyvenančią, verkiančią, kad man padėti negali, ir sodą ten su vyšnium, ir tą visą, tu esi tuo pačiu metu visur. Suvoki save kiekviename taške, kur tik mintį nukreipi. Ir kad ten yra visko daug daugiau, negu kad mes galim matyti ir suprasti ir suvokti fiziškai. Ir jau labiau tikėti tuo, ką mes matom, taip, ką suvokiam. Iš tikrųjų žmonės pripratę tikėti tuo, ką mato fizinėmis akimis, ką gali paliesti, bet mums yra duotas ne šiaip savo vidinis matymas, vidinė klausa, nuojauta ir mes dažniausiai tai naudojame ne pagal paskirtį. Arba tiesiog dažnai ignoruojam. Ignoruojam, taip. Ten dažniausiai sukasi siaubo filmukai, kaip negerai, kaip nepasiseks, kaip ten vaikam bus blogai, kaip susirgsim, kaip dar kažkas. Bet tai ne tam mums duota. Čia yra baimės, kurias mes išgyvename. Taip. Tai ne tam mums duota ir tikrai į save žiūrėti vien tik kaip į mėsos gabalą, tai jau yra atgyvena, aš manau. Nes laikai keičiasi, žmonės sąmoningėja, jaučiamas pabudimas, jaučiamos tos naujos energijos, kurios žmogui atveria akis, atveria širdį ir žmogus pradeda save jausti daug daugiau, daug giliau ir apie tai jau nėra baimės nei kalbėti, nei dar kažko, nes tai yra ateities dalykai, ateities mokslai, apie tai kalba kvantinė fizika, apie tai kalba užsienio biomokslininkai, kaip Briusas Liptonas, kaip mūsų Brėdikis gerbiamas ir panašiai, ir tai yra natūralu. Ir tik reikia laiku, kaip sakant, pradėti tuo domėtis, suprasti ir įsigilinti, nes dažnai būna jūrininkai, sakykime, vadovaujasi žvaigždė, kuri galbūt jau daugybę metų jos nėra, bet dar sklinda šviesa. Taip ir mes daugumą tikime tom žiniom, kurios jau yra pasenusios, atgyvenusios, nebeveikia ir mums reikia tiesiog atsirinkti, kas yra nauja, kas yra tikra. Ir atsiverti pažinimui. Taip, neužsiblokuoti, neužsirėminti, neužsidaryti komforto zonose, nes jos tikrai stabdo ir neskatina nei augti, nei tobulėti, nei ieškoti, nei rasti. Tai kas nutiko, kai tu buvai 12 metų? Tai buvo tiesiog širdies ritmo sutrikimo priepuolis, kuriuos aš patirdavau gana dažnai, nes turėjau tą ligą, bet tuos ritmo sutrikimus ir tai tęsėsi iki 24 berods metų. 25, buvo ten porą tų operacijų tokių padarytų, vaistus geriau kasdieną ir tiesiog, kai ateina laikas, ateina ir pokyčiai, virsmai ir transformacijos. Tai dagyvenau iki to amžiaus, kada jau buvo arba pasiektas dugnas, kada jau supranti, kad jeigu ir toliau taip, tai bus ir tie širdies ritmo stimuliatoriai, reguliatoriai ir panašiai, o aš to nenorėjau. Aš norėjau gyventi pilnavertį gyvenimą, turėti, susilaukti vaikų ir nebijoti dėl savo sveikatos ateityje. Tai kai žmogus jau pasako viskas, daugiau taip nebegaliu ir pradeda ieškoti kažko naujo, kitų variantų, kitų galimybių, jo gyvenimą jie ateina. Tik reikia atsiverti jiems ir pamatyti, sugebėti priimti, suprasti. Tai taip ir pasikeitė. Taip ir pasikeitė. O dabar sakyk, Renata, kadangi mūsų laida yra apie mitybą, aš norėjau dar taip pat paklausti ir tavo nuomonės ir paprašyti, kad pasidalintum patirtimi, nes žmonės dažnai pasiklysta, sako, tai ką man pirmą, ar mąstymą keist, ar mitybą keist, ką man daryti, nuo ko pradėti? Kaip tavo atveju? Nežinau, aš mokslų mitybos ar kažko nebaigus, aš galiu pasakyti iš savo patirties, kaip man yra, kaip aš jaučiu. Man tai yra taip, aš protu niekad nesakiau, kad viskas nuo šiandien ar nuo rytoj, aš mėsos nebevalgau, tai yra blogis ir panašiai. Gyveni žmogus iš pajautimo.
iš tos emocijos. Ir žinau tikrai, kad kuo žmogus turi savyje daugiau baimių, nuoskaudų, pykčių, nepasitikėjimų, kontrolės, vat kuo ta energija viduje jaučiama yra sunkesnė, negatyvesnė, tuo norisi maisto irgi sunkesnio, nes maistas kas yra? Maistas yra energija. Mums jo reikia tada, kada jau trūksta energijos, mes norim užvalgyti. Bet, kaip sako, panašus panašų traukia. Jeigu manyje daug to sunkumo, tai aš ir maisto norėsiu sunkesnio mėsos, aš ten karbonado, lašinukų, dar kažko, nes yra juk skirtumas, kur mėsos gabalas, kur agurkas. Ne? Tai vat, ir kai valaisi iš savęs tą negatyvą, visą baimės, pykčius, nuoskaudas, nepasitikėjimus ir keiti į pozityvą, į pasitikėjimą, džiaugsmą, meilę, laimę, tu pats tarsi vidum skaidrėjai ir lengvėjai. Juk labai lengva tarp dviejų žmonių atskirti, vat, kuris, sakykime, pozityvesnis, šviesesnis, o kuris, pilnas vat, pagiežos kažkokios negatyvo, iš karto širdis vidus jaučia. Tai lygiai taip pat vat, ir su to mityba, kada viduj išsivalom, susitvarkom su tuo negatyvu, maistas automatiškai lengvėja. Nereikia protų priiminėti sprendimų, kad viskas aš čia dabar šito nevalgysiu, nes čia kenkia ir panašiai. Jeigu toks žmogus priima sprendimą protų, kad aš nevalgau mėsos, bet pas jį viduj visko daug, jis netransformuos to negatyvo, nes sunkus maistas tarsi perdirba, minusas ir minusas gaunasi pliusas, ar ne? Ir jeigu jis nevalgo mėsos, vien iš mados, vien dėl to, kad kažkaip reikia, jis kur padės tą negatyvą, jis išsilies ant vaikų, ant žmonos, ant bendradarbių, vidinė agresija kils, jis nežinos, kas su juo darosi. Jeigu su savim žmogus nedirba sąmoningai. Bet kai sąmoningai pradedama tai tvarkytis, net nepajauti, kuriuo momentu ta mėsa išeina iš gyvenimo. Tiesiog retėja, mažiau norisi to sunkaus maisto, užtenka jo ir mažiau kiekių, ta prasme, nebereikia tiek daug. Porcijos. Taip, nes dažnai, kai būna, pavyzdžiui, kažkoks nepasitenkinimas, nerimas, tai apsisukdamas, kaip sako, valgau apsisukdamas, šaldytuvas neužsidaro, bet tai yra tiesiog mes pildom kažkokią vidinę tuštumą maistu ir tai, Bet tai žaloja mūsų fizinį kūną. Tai jeigu viduje jaučiamės nesaugus, tada ir tas viršsvoris kaupiasi didelis, nes tai yra energija. Organizmas saugo save tada jau fiziškai bent jau, jeigu viduje nėra. Tu keletą kartų paminėjai, dirbi su savimi. Ar galėtum trumpai paaiškinti, ką turi omenyje? Yra gana nesudėtinga, iš tikrųjų, naudoju vidinį matymą, kurį mes turime visi, nes jeigu paprašyčiau papasakoti, kaip atrodo namas, kuriame jūs gyvenat, ten ar vidus, ar iš išorės, jums nereikia bėgti namo ir pasižiūrėti. Jūs jau tai matote savo viduje, savo galvoje. Tai tuo vidiniu matymu mes savo ir padedam. Tiesiog, įsivaizduojam, kaip patogu, kaip suprantama. Ar ten žmogų kaip indą, kokį kuriame, plaukioja, kas mums nepatinka. Kaip nuo arbatos nugriebiam tirščius, žolelės, taip ir žmoguje. Aš savo įvardinu pirmiausia, ką aš turiu neigiamo, kas man nepatinka, ko aš nenoriu turėti. Sakykime, kas trukdo gyventi. Kas trukdo gyventi. Taip, galbūt bijau, gal nepasitikiu, gal noriu kitus kontroliuoti, gal laikau kažkokį akmenį užantį nuoskaudos kažkokios. Ar aš to noriu? Ar man tai reikalinga? Ar tau tai padeda, ar man tai padeda, ar mane tai skatina gerai gyventi, ne, tai traukia žemyn. Vadinasi, aš to nenoriu. Tai aš mintyse ir įsivaizduoju, tiesiog, kad tas visas negatyvas iš manęs išgaruoja, išeina, kaip kam priimti, kaip kas supranta, ten, gerai, jaučiam baimę, kur ar širdį, ar kojas pakerta nuo baimės. Kiekvienas jausmas mumyse kažkur gyvena. Tai galim įsivaizduoti, kad tas jausmas tiesiog, ta neigiama energija, jinai išeina, išsisklaido kaip rūkas, kaip dūmas kažkoks, mes jį išsklaidom, neutralizuojam. O vietoj to, kad nebūtų tuščia vieta, įsivaizduojam, kaip atiteka meilė, ramybė, sakykime, baimė keičia drąsa, nepasitikėjimą, pasitikėjimas ir panašiai. Ir taip dirbant su savim, jau po savaitės galima pajausti, rezultatą. Tai rezultatas, sakysim, gali būti pasikeitę santykiai. Taip, keičiasi santykiai, keičiasi sveikata, keičiasi emocinė būsena, o viskas tai, visata ir supranta tik emocijų kalbą. Ir jinai mus veda link to, ką mes galvojam iš tikrųjų. Jeigu aš jausiuosi viduj, pirmiausia pradėsiu jaustis gerai, džiaugsmingai, visata ves mane link tokių įvykių, kurie didins tą džiaugsmą ir laimę. Ir jeigu aš bijosiu, nepasitikėsiu, jeigu įtarinėsiu kažką, tai ir kurs situacijas tokias,
kad aš tarsi pateisinčiau savo tas baimės, nepasitikėjimus, abejonės ir panašiai. Yra toks ir posakis, sako, žiūrėk, ko prašai, nes gali gauti, kad bus tau duota tai, ko tu prašai. Ir dažnai nesąmoningai mes, kaip tu ir minėjai, mes kažko bijom ir nesusimastom, kad baimė pritraukia daugiau baimės ir tokiu būdu mes kenčiam ne tik, kad... Taip, jo, reikia o viduje tada analizuoti, o kodėl aš bijau. Na gerai, ką tai, ar ta baimė pagrįsta? Mes dažnai bijom to, ko nežinom net. Bijom rytdienos, bijom ateities, bet tai renkamės bijoti vietoj to, kad su džiaugsmu laukti tos ateities, nes tikrai, gal bus daug geriau ir viskas tik geriau. Renata, bet būna atveju, kada sakysim, aš atsimenu pati, aš buvau gal 5-6 metukų ir mama vakare mane siuntė, kadangi kaime gyvenom, vieni kitus visi pažinojo, tai mane siuntė jau sutemus, atsimenu, parnešti acto. Ir aš išėjus iš parduotuvės, prie vartelių ant manęs pradėjo lot šuniukas. Mažas šuniukas, maža mergaitė, tamsu naktis, aš išsigandau. Ir tą baimę aš iki šiol prisimenu. Reiškia, būna situacijų, kad tai būna nepagristų baimių, nes mes nežinom, kas mūsų laukia ir tas mus jaudina, baimina. Bet būna, kad, sakysim, mes atsinešam iš vaikystės, iš mokyklos, iš sociumo. Ar tai, sakysim, irgi verta dirbti tais pačiais metodais? Taip, galima viską tvarkytis, jeigu tai trukdo gyventi ir nuolat jaučiama įtampa vakare, tarpuvartėje kažkur ar šunį pamačius, sakykime, ar ne, tai visos tos situacijos į žmogų įsirašo kaip į knygą, ar ne, sakykime, arba kaip būna, palieka pėdsaką kažkokį. Mes savo mintimis, savo vidiniu tuo įsivaizdavimu galim tuos pėdsakus ištrinti, išvalyti iš savo struktūrų, iš savo tos energetinės informacijos kažkokios, pakeisti tą įvykių seką savo palankę linkme. Tiesiog įsivaizduoti, kad tas šuniukas, jisai buvo mielas ir šokinėjo ir žaidė aplink kojas, ar ne. tą baimę kilusią irgi prašyti tiesiog išvesti, pakeisti į drąsą, į ramybę, pašalinti pasekmes ir pasekmių pasekmes, atstatyti pažeistas struktūras, paleisti gijimo procesus. Mintyse pamastyti tiesiog, ko aš norėčiau, kaip norėčiau, kad būtų buvę. Tarsi, galbūt, sakykime, jūs neturėjote eiti, ar ne, gal turėjo mama eiti, bet norėjot įtikti, gal bijojo tai pasakyti, kad, aš bijau, nenorėjot pasirodyti, tokia, niekam tikus dukra, ar ne, kaip pavyzdys visaip gali būti, ir tiesiog to pasiekoje gavote kaip pamoką tokią, ar ne, jeigu jūs būtumėt, pavyzdžiui, pasakę, kad, mamytė, aš bijau, gal, tu pati, bet būtumėt buvus savimi ir panašiai, gal būtų tada nebuvę to šuniuko, ar nebūtų tos patirties tokios. Mes tiesiog tom patirtim tokio mokam už savo kažkokius baimės pasirinkimus netokius. Tai čia kaip pavyzdys, netaikom. Bet kad žinoti, kad mes kiekvienas turim būti sąžiningas prieš save, nenorėti įtikti, nenorėti prieš kitą pasirodyti kažkaip geriau, ar būti savimi svarbiausia yra ir nebijoti, nes daug ką darome iš tų tokių baimių, norų, kad kitiem būtų geriau, pamirštam save ir savo poreikius. O ko? Pamirštam tiesiog paklausti, o ko aš noriu, ar aš to noriu, ar man to reikia. Ir darom dažniausiai tai, ko reikia kitiems. Ir tada patys kenčiam. Ir tada kenčiam ir turim pasekmes, turim pamokas. Ir sakom, koks likimas mano blogas, bet iš tikrųjų nelikimas, o mūsų pasirinkimai. Tokie yra, kurie mus mokina. Veda kažkuria tai linkme, kažkuria tai kryptimi gyvenime. Taip, arba mes pasimokinam iš to ir nekartojam tų klaidų, arba, pamokos gali sunkėti. Kaip tu žinai, kad mano mityba yra skirtinga negu, kad, sakysim, daugelio žmonių. Aš prisitaikiau, man reikėjo ir aš visai gerai jaučiuosi. O sakyk, kaip maitinasi tavo šeima? Ar matai pokyčius nuo tada, kaip gimė pirmasis sūnelis iki dabar? Kiek tu vaikučių jau turi? Dabar 4, vyriausiam 8, o mažiausiai 10 mėnesių, tai visi kas 2 metai, taip ir atkeliavo pas mus, atėjo ir ta mityba pasikeitė. Taip, pasikeitė, nes dar pačioj pradžioj tai buvo, jinai tokia įprastinė, tradicinė, lietuviška, cepelinai, kotletukai, karbonadukai ir kugeliukai ir panašiai. Ir vėliau visą tai keičiasi, nes, pavyzdžiui, ir patys vaikai ateidami atsineša savo konstituciją kažkokią, kaip aš sakau. Sūnus vyriausias, jisai toksai
na, mamytė, aš dar nesu vegetaras, man dar, nu, noriu, bet labai mokykloje buvo skanus ten kepsniukas, aš dar noriu. Ir aš tikrai nepuolu jam talžyti per galvą su knyga aiškindama, kad tu čia, kaip tu čia turi valgyti tik žalę ten ar būti vegetaru. Aš jam iškepu, aš jam padarau. Bet, pavyzdžiui, dukra antroji, jinai tik pauosto, nesusiraukia, kaip nežinia, ten ką užuodus ir jinai geriau tu jai agurko papjaustyk, paprikos ar obuolio ir bus laiminga ir jai nieko, nu, bet ir nereikia viso to. Ir, na, man tai toks kaip ir uždavinys, nes, na, vyras dar seniau būdavo, tai ką tu čia kiekvienam atskirai gamini, bet mes iš tikrųjų ir esam skirtingi žmonės visi. Taip. Mes nesam 6 asmenys ir dabar negi tą patį visi turim mėgti, tą patį visi turim valgyti, ką ir aš, pavyzdžiui, nusprendžiau, dabar visi valgysim taip, ar ne, nu, nesąmonė. Ir man tikrai nėra sunku ten papjaustyti to agurko ar obuolio ir neverčiu, kad tu kol nesuvalgysi kotleto, tai į lauką neišeisi. Tai ir šiaip sveikata vaikai nesiskundžia. Na, įskaitant, kad, sakysim, žinoma, kad būna, kad su prigimtim yra kažkokiu, tai, sakysim, situacijų, kurias reikia spręsti, ar ne? Bet visumoji ten, kad tėveliai bijo, va, jeigu nevalgai mėsos ar pieno, tai panašiai, tai čia yra negerai. Na, bet, sakykim, dukra, būtent ta, apie kurią kalbėjau, jinai per 2 metus į darželį eidama savaitę laiko yra dėl ligos neėjusi. Bet ir tai ta temperatūra buvo 37,2, va tokios... Dėl atsargos tiesiog. Na, va taip, jinai nėra sirgus praktiškai, va tom peršalimo ar dar kažkokiom ligom ir panašiai. Na, aišku, yra ten kiti dalykai, niuansai, bet šiaip viskas tvarkai. Reiškia, nereikėtų baimintis, reikėtų įsiklausyti, kaip tu sakai, į save, į savo širdį, į savo intuiciją ir pokyčiai pamažu ateina savaime ir tiesiog reikia sekti, stebėti ir juos priimti. Na, bet kad ir mažoji dabar 10 mėnesių 11 bus tuoj. Na, jinai, aš ją maitinu pati savo pienu. Jinai dar nieko nevalgo papildomo, nes tiesiog atsisako. Jinai spjauna, jai neskanu, bet jeigu aš padarau ten obuoliuką ar sumalus ten ar kokių mėlynių, ar braškių išimu, jinai tą kuo puikiausiai valgo, bet jinai sveria 12 kg. Ir vyro mama sako, tu jau jos nemaitink, ji jau riebi labai, bet sakau, tai kad jinai tik mano pieną valgo, kiek norint, ta prasme, ar dieną, ar naktį mes kartu miegam ir nėra taip, kad jinai ištisai valgytų, jinai gali būti 2 valandas nevalgius, kuo puikiausiai, vadinasi, jai netrūksta, jai užtenka to mano pieno, ar ten to obuoliuko pagraužti, ar dar kažko. Tai reikia atsipalaiduoti ir neskubėti nuo 6 mėnesių, kaip daktaras pasakė, kišti mėsą, ten dar kažką, kaip parašyta. O reikia, o kur tada mūsų pojūčiai, kur širdis, kur... Ir viskas sukasi apie sąmoningumą. Taip, viskas su sąmoningumu. Aš visų pirma, taip, aš dariau pagal lentelę, pagal knygelę, kaip priklauso, pusę metų suėjau, reikia tą košę duoti, reikia tą, jau čia žuvies reikia, kiaušinio reikia. Dabar, kai pagalvoju, nu taip, atleidžiu savo. Taip, atleidžiu savo. Aišku. Ačiū Renata, kad skiriai mums laiko, ačiū už įdomias mintis ir tikėkime, jog tai ne paskutinis susitikimas. Ačiū labai, tikiuosi ir aš. Dėkoju Jums, kad praleidot čia keletą minučių su mumis ir sakau iki sekančio susitikimo. Sudie.